Prašau, Ingrida. Man tikrai nėra žinoma, kokia statutinė nuostata jūs šitos klausimus apskritai traukiate į šitą posėdį, nes posėdžio laikas jau yra pasibaigęs. Posėdžio laikas pirmininkaujančio, posėdžio darbotvarkė buvo iki 17.10. Tai mes jau dabar turim 6 valandą. Opozicijos darbotvarkė nesibaigė anksčiau, negu kad jūs galbūt galvojate. Tai pagrindo traukti klausimus, kurie buvo išbraukti iš rytinės darbotvarkės, tiksliau sakant, kurie buvo paprašyta pertraukos, į vakarinę darbotvarkę visiškai jokio nėra. Ir net jeigu jūs įsivaizduojate, kad šitą klausimą dabar kažkokiu tai pagrindu jūs turite pagrindą svarstyti, aš prašau balsuoti dėl pertraukos. Taip, prašymas yra teisėtas, o įtraukiama labai paprastai. Tiesiog posėdžio laikas buvo pratestas bendrų sutarimų, kadangi dar trūko šiek tiek laiko. Ir pabaigti visiems klausimams, kurie dar liko. Taip. Paskaitykite stenogramą, kai posėdis pasibaigs. Gerai, kolegos, balsuojam dėl pertraukos. Dėl pertraukos iki kito posėdžio. Frakcijos vardu. Balsavo 63 Seimo nariai, už 20 prieš 40 susilaikė 3, pertrauka iki kito posėdžio. Replika po balsavimo, Kęstutis Masiulis, prašau. Gerbiamas pirmininkė, aš norėčiau, kad jūs nemanipuliuotumėt mūsų nuomonę. Jūs, kada pasibaigė posėdžio laikas, jūs formulavote klausimą labai paprastai, bent jau aš tai tikrai taip supratau ir daugelis mūsų frakcijos žmonių taip suprato. Jūs, kas už tai, kad pabaigti šitos klausimus, kurie yra opozicijos darbotvarkė? Kurie dar liko? Kurie buvo darbotvarkė. Taip, tai buvo ir. O dabar jūs iš, kaip koks nors burtininkas traukite iš kišenės zuikį ir sakot, matot, aš turiu kišenį zuikį. Ne. Gerai, dėkuoju už jūsų nuomonę. Agnė Širinskinė, prašau. Tai gerbiamas pirmininkaujantis, kad nelakstytų zuikiai, kaip ponas Masiulis sakė, gal tiesiog paskelbkite balsavimą ir mes balsuokime dėl posėdžio pratesimo tol, kol bus tiesiog baigti svarstyti visi klausimai. Artūras Skardžius, prašau, nuo šalių mikrofoną. Ačiū, pirmininkė. Aš pritardamas tam, kad reikėtų aišku balsuoti ir nustatyti posėdžio laiką, į kiek mes pratėsime, bet norėčiau priminti, kad dar liko rezerviniai klausimai, ne visi išnagrinėti, ir labai svarbus rezerviniai dar liko. Ačiū. Dėkui. Ingrida Šimonytė, prašau. Aš žiūriu į darbotvarkę, kurią mato dabar Seimo nariai ir tuos klausimus, kurių mes nesame išnagrinėję. Mes nesame išnagrinėję kažkokio Seimo protokolinio nutarimo dėl aplinkos teršimo mokesčio ir kitos savaitės darbotvarkės. Jokių kitų klausimų popietinėje darbotvarkėje susijusių su mokesčiais, kuriuos mes atidėjome rytinėme posėdėje, mes dėja nematome. Todėl jūsų pasiūlymas apsvarstyti klausimus iki pabaigos buvo suformuluotas taip, kad mes apsvarstom tuos klausimus, kuriuos dabar matome iki pabaigos, o ne taip, kaip jim noris. Tomas Tomalinas, prašau. Aš norėčiau pakartoti mūsų frakcijos prašymą pratesti posėdį, kadangi klausimai buvo perkelti kitam posėdžiui, tai mes turim teisę juos svarstyti. Prašau balsuoti. Na ir paskutinis Simonas Gentvilas, prašau. Gerbiamas pirmininkaujantis, 17.29 stovėjau čia tribūnoje ir jūsų man bekalbant paprašėt pratesti posėdį, bet tame pratesime jūs minėjote žodį opozicijos klausimams. Ir atsisukite įrašą, atsiprašysiu viešai, jeigu to nebuvo, bet jūs irgi tuomet atsiprašysite. Bet yra ir moralinis aspektas. Žmonės iš opozicijos Seimo nariai užsirašė klausti įstatymų teikėjų ir jeigu jie žinotų, kad įstatymas pateikinėjimas, tai norėjo būtų čia. Bet tas sąmoningas telsimas, ta prasme, ir čia vyksta naktinė reforma. Ir tai yra teisėkuros pagrindų įstatymo pažeidimai konkretus. Nes šitie įstatymo projektai neina su biudžetu, o jų įsigaliojimo datos yra sausio pirmoji. Tai būkite mandagus prieš mokesčių mokėtojus ir svarstykite klausimus. Dėkoju už pastabą. Kaip žinia, Seimo nariai privalo lankyti posėdžius ir juose dalyvauti ir jokie pasiteisinimai, kad kažkur turėjo išeiti ir nedalyvauti, čia negalioja.
Tai yra prašymas Tomo Tomilino frakcijos vardu pabalsuoti dėl posėdžio pratesimo. Kiek siūlote pratesti, Tomas Tomilinas? Prašau. Mes siūlome pratesti, kol baigsime visą darbo atvarkę. Siūlymas priimtas. Kviečiu balsuoti dėl šio pasiūlymo frakcijos vardu. Tomas Tomilinas siūlo, kol pabaigsim visus klausimus. Balsavo, atsiprašau, 61 Seimo narys, už 44, prieš 17 susilaikiusių nėra. Pratesime repliką po balsavimo. Tomas Tomilinas, prašau. Gerbiama opozicijos atstovai, labai prašau, informuokit kolegas, kad grįžtų į darbo vietas, nes mes toliau svarstysime klausimus. Tikrai galim techninę pertrauką padaryti tam, kad jūsų žmonės grįžtų, jeigu jie nori pasisakyti. Viskas tvarkoja, mes esam... Opozicinė darbotvarkė pasibaigė, dabar ką tik pratesim posėdį ir svarstysim klausimus. Jeigu reikia techninės pertraukos, kad grįžtų žmonės, sakykite, svarstysime. Gerai, nutraukiu diskusijas ir skelbiu kitą klausimą, kuris yra likęs. Dėl vedimo tvarkos, prašau, Kęstutis Masiulis. Gerbiamas pirmininkė, tai aš suprantu, kad mes dabar trečią posėdį pradedam. Tai buvo rytinis posėdis, buvo opozicijos posėdis, kur irgi buvo surašyta darbo tvarkė, kurią mes pasitvirtinam, o dabar atsiranda kažkoks trečias posėdis. Ar taip, jūs paaiškinkit, ką mes čia vykdome dabar? Opozicijos balsavimu kažkokį posėdį pratesim, kurį rytinį pratesim? Jeigu rytinį pratesėme, tai visi klausimai, dėl kur čia norite, atidėti iki sekančio posėdį. Jeigu po pietinį posėdį, tai darbotvarkė šitų klausimų nėra. Jūs paaiškinkite, ką jūs čia, kokią abrakadabrą darote. Jūsų tie cirkai tikrai turėtų liautis. Ir čia traukti klausimų kaip burtininkų iš kišenių nevertėtų. Gerbiamas kolega. Rytinėme posėdėje opozicija paprašė pertraukos iki kito posėdžio. Kitas posėdis vyksta dabar ir šie klausimai nagrinėjami. Jonas Jarutis, prašau. Gerbiamas pirmininkė, gerbiamas kolegas, kas jau kas, bet kolega Kęstutis ne pirmą kartą esantis Seime žino statuto normas, nuostatas, tuo labiau, kad jeigu yra... Paprašom pertraukį kito posėdžio, rytiniam posėdžio, kitas posėdis yra po pietų. Bet jeigu, kolegos, jeigu jūs pavargot, nu, tai eikit ilsėkitis. Tai čia, o mes dirbsim toliau. Dėkoju ir Ingrida, prašau. Aš prašau pirmininkaujančio aiškiai atsakyti į klausimą. Mes ką tik šiame posėdyje balsavome dėl pertraukos dviem įstatymo projektams. Posėdžio pratesimas nėra naujas posėdis, yra posėdžio pratesimas. Todėl aš noriu patvirtinimo, kad mes pratestame posėdyje svarstysime visus kitus klausimus ir vėl negrįšime prie tų klausimų, dėl kurių ką tik balsavome šiame posėdyje. Posėdis buvo pratestas bendru sutarimu prieš pasibaigiant darbotvarkės laikui ir mes pratesdami laiką suteikėme mandatą nagrinėti kitus klausimus. Bendru sutarimu. Tai va. Prašau, Širinė Armonaitė. Pirmininkė, bet mes ką tik padarėme pertrauką dviems klausimams. Taip. Jūsų mikrofoną paskelbėte. Padaryta pertrauka. Šitas pratesimas nėra naujas posėdis ir neimprovizuokite. Taigi dabar prašau patvirtinkite tai, ko klausė Ingrida Šimonytė. Ar dabar per pratestą laiką mes negrįšime prie tų klausimų, dėl kurių ką tik padarėme pertrauką, nes tie klausimai yra nauji mokesčiai ir juos per du kartus pratestą laiką vakare, na, svarstyti yra mažų mažiausiai neadekvatu, jeigu šita valdančioji dauguma save gerbė. Jonas Jarutis, prašau. Kolegos, nieks
turbūt nu, dar kažkaip bėga į priekį. Paprašėt pertraukas dėl dviejų klausimų, ta pertrauka yra paskelbta, tų dviejų klausimų, dėl kur jūs paprašėt, aš taip suprantu ir manau, jūs taip suprantat. Nu, ir pirmininkas taip tiesiog jūs neleidot jam pasakyti. Tų dviejų klausimų nesvarstom, o kitus, kurie likė ir šiandien dėl pratesimo mes pabaigsim. Taip. Taip, aš apie tai ir turiu mintį, kad mes pratesime būtent šį posėdį, būtent šiem klausimam, kurie dar liko pabaigti. Ir mes, kuriuom paėmėm pertrauką, jau prie jų šį posėdį nebegrįšime. Prašau, Antanas Matulas. Dėl vedimų tvarką. Gerbiami kolegos, aš ką tik pasteiravau patarėjus etikos ir procedūrų, ar yra tokių atvejų, kad buvo svarstyta, ar galima į opozicinį darbotvarkę įtraukti atidėtus klausimus arba kitus klausimus, tai buvo toks sprendimas ir kiek mane informavo, berods buvo etikos ir procedūrų komisijos sprendimas, kad negalima įtraukti. Todėl labai prašau neeksperimentuoti, nes tas klausimas vėl atsidurs etikos ir procedūrų komisijos posėdėje. Taip pat jūs žinot atvejus, kada prezidentas netgi yra vetavęs įstatymų projektus dėl procedūrinių pažeidimų. Labai prašau jūsų nedaryti tokių galimai pažeidimų. Ir kitas dalykas, frakcijos vardu prašau dėl visų klausimų, kuriuos jūs dabar paskelbsite, pertraukus iki kito posėdžio. Aš suprantu, galima, negalima, bet mes iš karto pareiškim, kad tai yra galimai etikų procedūrų pažeidimas ir tikrai labai prašau pirmininkę neeksperimentuoti. Gerai. Kitas posėdis yra, bus kitą savaitę, nes Seimas balsavo atidėti iki kitų posėdžių. Gerbiamas kolega, aš tik priminsiu statutą, kad pertraukos galima prašyti tik tai, kaip paskelbiamas klausimas. Tai ekspromptų visiems klausimams paskelbti negalima. Tai aš norėčiau pabaigti dar į pastabas kelias. Kadangi opozicijos darbotvarkė pasibaigė, aš tai paminėjau posėdžio metu, kad baigėsi darbotvarkė ir nagrinėjame toliau kitus klausimus. Prieštaraujančių salėje nebuvo tuo metu. Agnė Širinskienė, prašau. Tai, gerbiami kolegos, na, iš tikrųjų aš manau, kad reikia pereiti prie darbotvarkės klausimų. Lygiai taip pat jūs ir prašėte ryte į darbotvarkę įtraukti protokolinį nutarimą, kuris liko neapsvarstyti. Liko neapsvarstytas ir bankų mokestis, ne, kuris pradėtas rytinėje darbotvarkėje svarstyti. Tai šituos projektus pabaigėme ir taikiai einame namo. Aš suprantu, kad opozicijai norisi vykdyti sabotažą, bet na, manyčiau, kad nereikia trukdyti Seimui produktyviai dirbti. Ir paskutinis Artūras Skardžius, prašau. Ačiū pirmininkė. Kolegos, nesipiktinkit. Kada pozicijos darbotvarkė buvo, jūs paprašėte iš pozicijos darbotvarkės perkėti klausimus iki kito posėdžio, tai reiškia jo pozicinę darbotvarkę. Tada todėl, kolegos, nėra ko piktintis. Gerai. Nutraukiu diskusiją, baigiame. Aš kaip pirmininkaujantis turiu tam teisę. Todėl skelbiu kitą darbotvarkės klausimą. Tai yra taip. Kurio nebaigiame, rytime darbotvarkė, tai yra 13P3009. Tuoj minutėlę. Atsiprašau, ne tas numeris, 13P4149, Zbignev Jedinskiai, kviečiu į tribūną. Ai, atsiprašau. Liko, atsiprašau, tik motyvai, du už, du prieš. Motyvai už Artūras Skardžius, prašau. Ačiū pirmininkė. Gerbiamas jaunuolis, sėskite ir netrukdykite kalbėti dėl motyvų. Ištraukite rankas iš kišenės ir nežaiskite biliardo. Gerbiamas pirmininkė, atkreipiu dėmesį į tai, kad šiandieną Lietuvos bankas nesugeba kontroliuoti komercinių bankų, vykdyti savo prievolės, kadangi komerciniai bankai Lietuvoje generuoja didžiausius pelnus iš visų Europos Sąjungos valstybių. Pažadas turėti nacionalinį valstybinį banką taip ir liko neįgyvendintas, keitėsi premjerai per visą nepriklausomybės laiką,
Na, aš manau, kad tai įvyko tendencingai, mes neturime nacionalinio banko, kuris taip pat sėkmingai, tik su aišku, mažesnėmis tarpininkavimo mokesčio sumomis galėtų žarstyti 13 milijardų nacionalinio biudžeto lėšų. Na, o tas mokestis tai nėra iš ties panacėja, mes matome, kad konkurencijos tarnyba nesugeba užtikrinti konkurencinės aplinkos tarp Lietuvoje veikiančių komercinių bankų, todėl sekdami tikrai pozityviais kaimininių valstybių pavyzdžiais, mes manome, kad šis mokestis iš ties turėtų būti įmonės generuojančios didžiulius pelnus taip pat turėtų prisidėti prie mūsų biudžeto poreikių. Todėl iš esmės pritariu ir pasisakau už, kad tas klausimas būtų pradėtas svarstyti, o Seimas prims galutinį sprendimą, kokio tai dydžio būtų mokestis. Taip, Gabrieliau, ar norite dėl vedimo tvarkos? Dėl vedimo tvarkos? Ne, jau nenorite, ačiū. Taip, motyvai prieš, Arvydas Anušauskas nėra, Kęstutis Glaveckas nėra, Ingrida Šimonytė, prašau. Ačiū. Tai, kaip sakoma, prastam šokėjui ir Centrinis bankas trukdo. Šito projekto iniciatoriai jau ne vieną kartą pademonstravo, kad jie nelabai, tiesą sakant, žino, ką jie nori apmokestinti ir nelabai, tiesą sakant, žino, kokios bus to sprendimo pasekmės. Mes girdim labai daug tokių diskusijų apie tai, kad kažkas bankomatų skaičių mažina, skyrius uždaro, konkurencija maža. Kaip toks mokestis gali šitą padėtį pakeisti, tai yra tiesiog nesuvokiama. Kadangi šis mokestis apmokestina ne pelną, ne kažkokias pajamas vadovų, kur ten galbūt uždirba labai didelius atlyginimus bankuose, o yra elementarus aktyvų mokestis, kurį perkelti, na, jau sakiau, kas ir buvo cituota, mokesčius visada moka žmonės. Kai žmonės sako, kad apmokestinkim korporacijas, tai yra didžiausia melagystė, kokią tik tai galima sugalvoti. Visada yra klausimas tik tai, kokie žmonės sumokės mokestį. Tai niekas dar niekaip pagristai nesugebėjo įrodyti, kad tokio dizaino mokestį sumokės tie žmonės, kurie yra šitų bankų akcininkai bent jau. Taip kad siūlau nepritarti šito klausimo svarstymui, juo labiau, kad vyksta be galo neetiškas dalykas, kai projektas, kurį teikia net ne vyriausybė, o atskiri Seimo nariai, yra įtraukiamas į biudžeto paketą, neaišku, kokiais pagrindais vyriausybė suplanuoja pajamas. Tai jeigu vyriausybė mano, kad toksai sprendimas yra reikalingas, jinai turi turėti pilietinės dvasios ir stiprybės tokį projektą Seimui ir pateikti svarstyti. Dėkojame už motyvus. Motyvai už Rimantas Jonas Dagys nėra. Valius Ažalas, prašau. Gerbiam kolegos, gal tikrųjų per daug emocijų liejame už ir prieš, bet turbūt visada viską galima įsiaiškinti pritarus pateikimui, kai klausimas patenka į komitetus ir tada būna viskas įsiaiškinima ir tada jau nusprendžiama, ar yra tinkamas, ar netinkamas, ar reikia koreguoti. Kaip bebūtų, šiam įstatymo projektui taip pat turėsim paprašyti ir vyriausybės išvadas, vyriausybė taip pat pasakys savo nuomonę ir tada visus už prieš pasvėrę nuspręsim, ką toliau daryti. Tai kolegos, kviečiu balsuoti už ir perkelti darbą į komitetus.